žais 10 valandą LFF stadione su Kauno rajono Hegelman komanda. Taip pat labai rimtas varžovas, rimtas išbandymas. Trečiajame rate Hegelman štampavo vien pergalės iki pat mačo su Oče. Oče Ari Agneris Smitas ir jau Airidas Mickevičius šį kartą turėtų nukelti kepurę prieš varžovų polėją. Puikus smūgis, preciziškai tiksliai į apatinį vartų kampą. Galima sakyti, kad iš giedro dangaus žypsnis, tačiau padėkime dar kartą, klaidingas judesys prieš Oskarą Lukošiūną. Smūgis iš pokojos, na ir taip, čia jau ir Airidas Mickevičius neišgelbėjo savo komandos. 2-0, 2-0 priekyje Panevėžys.